Mėlėjai, Velykos ateina pas kiekvieną su prisikėlimo žinia ir padrasinimu. Nebijokite. Priimkime jį atviromis širdimis ir tikėjimu, kad mūsų viltis ir lūkesčiai būtinai išsipildys. Nebijokime ateities. Patys kurkime naują gyvenimą ir visada pasikliaukime nugalinčią gėrio jėgą. Apdovanokime vieni kitus nuoširdumu ir gerumu. Tegul nuo jo bus šviesiau jūsų namuose ir visoje Lietuvoje. Dalindamiesi margučiais ir sveikinimais, dalinkimės didžiuoju Velykų džiaugsmu ir atėjusiu pavasariu. Visiems linkiu šviesių šventų Velykų.